Žodžiu, mergaitai bus 20 metų, vasario 26, tai ko gero jau buvo. Kelinta šiandieną? 25. Jo, tai vakar suėjo 20 metų. Asta. Jos 20 gimtadienis, norėčiau, kad jį kaip nors pasveikintume. Žodžiu. Ji gyvena Raseinių rajone, Viduklės miestelį, mokosi Kaune, Kauno miškų ir aplinkos inžinierijos kolegijoje, žemėtvarkos specialybė. Viskas. Išsiskyrė su bernu, neturi berno, todėl Rolandai, do the best. Tu man į Skype'ą mestelsi, da ne? Mestelsiu, taip. Davai. Aš Skype'ą dabar. Žodžiu, jos vardas Asta. Atsimink, Asta. Jau mes šitą. Op. Alio. Klausau. Labas, Asta. Labas. Ką veiki? Nieko mokinuos. Supratau. Kaip tavo savaitgalis? Geras, o kas skambina? Čia Šarūnas toks skambina. Mes nepažįstami su tavim, bet skambinu kažkaip, tai galvau, prisistatysiu, kad kai kitą kartą, kai pamatysiu tave ir prieisiu, kad tau neišgazdinti iš karto. Suprasi, kas čia toks. Tai va. Šiaip mes nepažįstami su tavim esam. Bet tik tai žinau nedaug apie tave, nes esu matęs tave, tu, kaip suprantu, miškų ir aplinkos inžineriją studijuoja, ne? Taip. Nu va. Aš kažkada baigęs žemėtvarką irgi esu. Aišku. Tai va. Kaip tavo savaitgalis? Gerai. Ką veikiai? Nieko. Nieko neveikiai. Nebuvai šokiuose kokiuose? Aš buvau klube. Ai, klube buvai, nu va, sakai nieko. Kokiam klube? Raseiniuose? Taip. Supratau. Ir kaip? Nieko gero. O kažkas buvo atvažiavęs specialaus, ar kažkas ten grojo, kažkoko? Ne. Į Klaipėdą nenuvažiuoji? Kad ne. Nenuvažiuoju, nes aš tai šiaip pagrindė Klaipėdoj gyvenu, bet grįžtu dažnai pas tėvus, aš, žinai. Nes jo, pas mane čia sirguliuoja šeimyną, tai vis aš užsuku aplankyti. Ir vieną kartą, žinai, užmačiau kažkaip netyčia. Aš toks gražiai juoda plaukia, galvoju, paklausiu, kas čiagi. Matai, aš sužinojau. Bet savaitę užtruko net. Įsivaizduoji? Vaja. Tai va. Tu, kaip suprantu, neseniai išsiskyrei, ar ne? Taip. Ar turi vaikiną? Neturiu. Neturi. Tai aš galiu, reiškia, tarsi turiu teisę su tavim kalbėti, ar ne? Turiu. Nu, tai labai smagu tada, labai smagu. Kas gero, ką papasakosi? Nieko neturiu papasakoti. Kodėl? Ką žinau, numokinuos dabar užsijėmusias su Ką mokaisi? Gal tau padėt? anglų. Galiu padėt? Nereikia? O kas yra, ko tu taip juokiesi? Nepakalbėsi su manimi, nesuprantu, nusiekiai, nieko nepasakai. Nieko. O kas čia nutiko? Nieko. Tiesiog nieko, ar ne? Žinok, pas mane garsiakalbis yra įjungtas, taigi gėda daraisi savo. Su kuo? Tiesiog juoksas. Labai mandagu. O tau girdisi labai? Ir dar Aš kaip? eik, tu juokauji. Taip. Aš vaiką maudau, čia jisai žaidžia taip. Čia jau daina gaunasi. Tai gal mums dabar paploti už gražią dainą? Gali? Jeigu tau patinka melodija. Valio. Valio. Ačiū labai. Aš stengiausi. Labas, mergaitės. Labas. Aš čia jo draugas, mes kartu maudom. Mes kartu bezdam. Žiūrėk, čia jis. O O čia čia aš.
O čia tu. Šiaip turėtų būti atvirkščiai, kaip pagal garsą. Parodyk. Nu, padaryk. Jo. O čia tu? Čia aš. O čia mes abu. Na, tai labas. Labas. Ką darai? O, žiūrėk, čia jau kita mergaitė. Jo, kalba. ką darai? Nieko. Mokinuosi. A, tai jūs dar mažytės, ar ne? Mes galvom, kad jums jau daugiau metų kažkaip čia į klubus Ne, vaikšto. 20 lygtais. A, Lygtais. 20. Turėtų būti rytoj. Abiejom? Ką? Abiejom? Tai čia yra 4 mūsų. Tai visom 4 20 metų sueina rytoj. Man vienai, kiek žinau. Tai tau 26, šiandien yra 27. 5. A, 25. Tai su gimtadieniu. Tai šiaip jisai rytoj. Tai vis tiek sveikinam. Rytoj nebeskambinsimgi. Gerai, ačiū. Gal norėtum sutikti čia? Ne. Kodėl? Užsijėmusi. Užsijėmusi, ar ne? Taip. Supratau. O, taip. Labas, mergaitė, tave sveikina radistai iš Su gimtadieniu. Asta. Ačiū. Vasario 26 dieną tau bus 20 metų, o šiandien yra 25. Taip, tai apsiriko mes. Tai su artėjančiu tave. Ačiū labai. Būk gera mergaitė. Linkim daug meilės, šilumos, sveikatos, džiaugsmo, gražių vaikų, rimto vyro. Tokio kaip Ilja Laurs, protingo, turtingo, kad nieko nebereikia daryti. Protingas, po to jisai turtingas. Tai Asta, iki. Iki. Pala, dar vienas tau dalykas. Iki.